Būti plokščios žemės šalininku kartais gali būti vieniša, bet nesijaudinkite, visas pasaulis pamažu atsibunda ir pripažįsta tai. Priešos neegzistuoja. Kai manote, kad susidūrėte su prieštaravimu, patikrinkite savo pagrindus. Vienas iš jų yra klaidingas. Kai tik išsiaiškini apie plokščią žemę, jautiesi šiek tiek pamišęs. YouTube žiūri vaizdo įrašus, stebi eksperimentus, galbūt atlieki savo eksperimentus. Ir tada išsiaiškini, kad nėra išmatuojamo išlinkio. Vanduo nelimpa prie kamulio, mes nesisukame, mes neįgdome, yra plokščia ir tada jūs jau esate namuose. Sveiki atvykę į plokščią žemę. Sveiki. Žemė yra plokščia. Ar tu kada nors jauti, kaip jis sukasi? Aš tikrai ne. Sveiki, čia Dendris Dėl. Ar jį plokščia? Taip, jį yra plokščia. Ar tai svarbu? Taip, tai yra svarbu. Taip, nes tai reiškia, kad yra dievas arba kūrėjas. Aš manau, tai svarbu. Ar tu taip nemanai? Žemė yra plokščia. Kas, jeigu tu teisus, o jie klysta? Mano vardas Aaron David, aš tarptautinis mokytojas ir mokau Kazakstane ir aš žinau, kad žemė nėra besisukantis kamuolys. Ištirkite plokščią žemę. Tai nebuvo tiesi, žemė yra plokščia ir nejudanti. Tokios agentūros kaip NASA arba Nacionalinės kosmoso asociacijos aktoriai norėtų įsitikinti, kad jūs sukatės kelių šimtų tūkstančių mylių per valandą greičiu ir lekiate per kosmosą ant sferinio objekto. Pasitikėkite savo jutimais. Žemė plokščia. Susivienyje gaublio naikintojai, tai yra mano gaublio naikintojo ginklas ir aš žinau, kad žemė yra plokščia, nes taip ir yra. Išeikime į lauką ir pažiūrėkime. Aš noriu jums pasakyti, kad žemė yra plokščia ir jeigu tuo netikite, patyrinėkite tai. Netikėkite jums kišamom nesąmonėm, kurias jums teigia per žiniasklaidą švietimo sistemą. Neleiskite jūs apgauti. Gerai, ištirkite tai, tikrai pasižiūrėkite į tai. Kosmosas netikras, nusileidimai mėnulyje apgaulė. Žemė plokščia. Tai yra paprasta. Patyrinėkite tai. Tai ką? NASA 2016 metų biudžetas $19.3 milijardų. Ir štai, ką mes iš to gavome. Gerai, žemė yra nebijotinai plokščia ir nejudanti. Laikas atsibusti. Saulė, mėnulis ir žvaigždės sukasi aplink mus. Čia letter subgenius. Noriu jums visiems priminti, kad žemė nėra apvali. Tai yra geocentrinė plokštuma pasižyminti begalinę inerciją. Ar žinote, kodėl jūs nemanote, kad žemė yra plokščia, todėl, kad neatlikote savo tyrimo? Sveiki, mano vardas Robert Sells ir aš žinau, kad žemė yra plokščia. Ačiū. Sveiki, mano vardas Davidas, man 40 metų. Kai visi įrodymai rodo, kad žemė yra plokščia, nebereikia daug tyrimų, kad žinoti, jog žemė yra plokščia. Earth orbits the sun
Jeigu Žemė 67 tūkstančių mylių per valandą greičiu sukasi aplink Saulę ir skrieja per kosmosą 490 tūkstančių mylių per valandą greičiu, kodėl mes kiekvieną naktį matome tas pačias žvaigždes? Sveikas, Dardžia. Čia Kenny ir Robert. Ir Žemė yra plokščia. Sveiki, mano vardas Dave Marsh. Man 44 ir aš žinau, kad Žemė yra plokščia. Visą gyvenimą aš maniau, kad tai yra išlinkis. Ten jo nėra. Žemė plokščia. Jums melavo. Yra plokščia. Žmonės, patirinėkite tai. Pabandykite į tai pažiūrėti ir kai pamatysite, jūs nenorėsite grįžti prie senų įsitikinimo. Jūs pasidomėsite šiuo dalyku ir suprasite, kad tai nėra besisukantis kamuolys ir tada heliocentrinis modelis praranda prasmę. Sveiki, čia Cindy iš Finkins, Arizonos. Aš tik noriu prisidėti prie plokščios žemės judėjimo. Žemė yra plokščia. Tai paprasta. Pamatykite tiesą. Skleiskite žinią. Flat Earth. Sveiki, kaip sekasi visiems. Čia ODD ir Žemė yra lygi ir nejudanti. Nebūkite valios Žemės šalininkas. Patikrinkite informaciją. Lėktuvo turbinos atsistumė nuo oro. Povandeniniai laivai atsistumė nuo vandens. Laivai taip pat atsistumė nuo vandens. Nuo ko atsistumė kosminis laivas? Žemė yra plokščia. Greičiau atvyksta CIA ir NASA, mums reikia dengti šią. Kai tik atskleisime valio žemės apgaulę, modernusis mokslas sugrius, o kai sukels gravitacijos teorijos panaikinimą, o tai sukels evoliucijos teorijos panaikinimą ir kai galiausiai suvoksime, kad mums melavo apie viską, tada galėsime pradėti tyrinėti, kas mes esame ir kodėl čia. Vyriausybė ir nesąmonės, kurias jūs leidžiate. Pasielgite teisingai ir užčiaukite snapą. Warren Fish sako, kad jį plokščia. Warren Fish saying, it's still flat. Boom Fish. Graždyna plokščio žemės tyrinėjimui. Nejudinamas vanduo visada išlieka lygus. Patikrinkite informaciją apie plokščią žemę. Jau 2017, laikas atsibusti. Neil deGrasse Tyson vėl persigalvojo. Jo naujausias teiginys – žemė yra dinozauro formos. Sveikinimai iš Massachusetts'o. Žemė yra plokščia. Patirinėkite tai. Tai tiesa. Tiesa nepriklauso nuo požiūrio. Tiesa nekinta. Yra tik viena tiesa. Ar tai tiesa, kad žemė plokščia? Aš nesu įsitikinęs, bet taip tikrai gali būti. Sveiki, mano vardas Bradley. Man 44, aš gyvenu Kanadoje. Ir aš visiškai įsitikinęs, kad žemė plokščia. I'm very convinced that the earth is flat. This is Jack Hill here. Čia Džekil, Facebook grupės, Flat Reality įkūrėjas. Daug meilės visiems plokštumos gyventojams. Suraskite mus Facebook tinkle. Išlikite plokštumoje. Žemė yra plokščia. Aš Michelle Evans, aš australietė ir tikiu, kad žemė yra plokščia. Ji nėra poli. Ajau. Žemė yra plokščia ir nejudanti. Patikrinkite gyroskopus ir netgi negalvokite, kad mes buvome mėnulyje. Patikrinkite ir tai. Mano vardas Terry, aš gyvenu Nagoje mieste, Japonijoje ir noriu jums pasakyti, kad žemė yra plokščia. Te laivina jūs dievas. Sveiki, čia Jessica, dabar 2017 kovo 31 ir aš žinau, kad žemė yra plokščia. Sveiki, mano vardas Olivia Brady ir aš tikiu, kad žemė yra plokščia. Sveiki, draugai, plokščio žemės šalininkai, čia Nola. Kaip yra pasakęs Henry David Thoreau, vietoje meilės, pinigų šlovės, duokite man tiesą. Sveiki, aš Craig Bering, man 52, aš gyvenu Australijoje. Žemė yra geocentrinė nejudanti plokščia. Sveiki visi. Kaip matote, aš žinau, kad pasaulis yra plokščias. Vanduo tiesiog nori nusistovėti viename lygyje. Tai reiškia, kad žemė yra plokščia. Aš esu Jimmy Hulum iš Filipinų ir aš žinau, žemė yra plokščia.
Это китап. The earth is flat. Žemė yra plokščia. Čia Johnny Goldbeer ir aš noriu padėkoti už galimybę pasakyti, kad Žemė yra plokštuma ir jie nejuda. Sveiki, aš esu Cosmic Cat, kai suprasite, kad Žemė plokščia, nebegrįšit atgal. Kiekvienas mūsų įtimas mums rodo, kad gyvenime ant lygios nejudančios plokštumos. Kitaip mums teigia tik nesąmonės. Užsiregistruokite šiandien fe217.com Tarptautinė plokščio žemės konferencija. Ar jaučiate tai? Aš irgi ne. Mums melavo. Žemė nėra besisukantis kosmose skrendantis kamuolys. Atskleiskite pasaulio melagystes ir švieskite tiesą. Aš Robby Davidson. Palaiminimai jums. Šį vaizdo įrašą galite iš naujo patalpinti savo kanale ir taip toliau. Nėra YouTube autorinių teisių, tik reklamos dėl muzikos ir viskas. Mėgaukitės. Išskirtinė padėka visiems, kas sutiko dalyvauti šiame vaizdo įraše. Šilti linkėjimai nuo Dorje.